pasiruošė varžovai. Dar viena Žalgirio ataka. Matas Vareika krenta ir tai yra baudinys. Baudinys, nors vyks pažiūrėti situacijos pakartojimą. Matas Vareika, baudos aikštelėje ir ten Žalgiris B turi puikią progą, kurią išnaudoja Vilius Piliukaitis. Būtent jis muša pirmą įvartį ir Vilniaus Žalgiris priekyje. 0-1. Ne, 0-1, sakau, kad šeimininkai yra visi tai Garliavos futbolininkai. Dabar labai šiltakraujiškai ir techniškai realizuotas užsilaikyti su kamuoliu kito aikštės pusėje, tačiau dabar vėl ataka 3-2 ir matome, kokie dideli tarpai Garliavos ekipoje. Bus smūgis į vartus ir tai yra 2-0. 2-0, Matas Vareika. Pirmo kėlinio žmogus, galiu taip pasakyti. Na, dar kartą net pasižiūrėsim turbūt epizodo pakartojimą. Kažkokių didelių komentarų nereikia. Matas Vareika čia vienu judesiu suklaidina, smūgis į artimą į viršutinį kampą. Bet pati ataka išbėgo 3-2. Šį futbolo atributą Vilniaus Žalgirio. Gražiai sužaidžia Lubi. Bička. Praleistas kamuolys. Borba ir 3-0. Puiki Žalgirio ataka. Na, galima sakyti, tokia kaip iš vadovėlio. Kaip sakoma, užteko, na, atrodė, kad jau kažkiek ir perima iniciatyvą Garliava ir šitoj vietoj tas trečias įvartis turbūt jau reiškia, kad šiose rungtynėse viskas aišku. Matome klaidą Bička. Na, ten visa tokia buvo labai graži. Ten perdėmas ir Olubi puikiai ten sunku spręsti iš šio taško. Spelmanas kairė koja ir yra 1-3, Artiomas Spelmanas 79 minutę muša įvartį ir, na, bent kažkiek pasaldina tą piliulę. Atšoko gerai kamuolys, puikiai susistabdė dar iš